Ar apsimoka sodinti mišką šiandien dieną, ne? Prieš tai skaičiavom, kad mišką pasodinti 1 hektarą kainuoja 2100 eurų. O dabar čia bendrai paskaičiavau, kad jeigu brandus medynas 60 metų beržynas turės 250 kubų užaugintos medienos hektare, po 50 eurų, tai bus 12 250 eurų. Turėtų būti taip. Atrodo ilgs laiko tarpas, investicija 2000 gauni 6 kartus daugiau per 60 metų, ne? Bet per tą laikotarpį pasikeis labai daug visokių veiksnių. Viskas aplinkui kyra ir tikrai po 60 metų jisai kainuos ne 12,5 tūkstančių eurų, kainuos gal ir 40 ir 30 tūkstančių eurų. Tai čia tokia, sakykime, investicija, kuri greitų laikų neatsipirks, bet jinai iš esmės kaip ir apsimoka. Ypač jeigu turi daug užsodintų žemės sklypų su skirtingom amžiaus grupėm. Nes tada turi miškininkystę taip savo susidėliot, kad kaip pavyzdys turi 5 metų medynų kažkokią tai plotą, 10 metų, 30, 40, 50 ir jau tų brandžių medynų. Ir tu turi to lygiai, kas kažkiek metų tos kirtimus vykdyti, kad tu turėtum pastovias pajamas. Tada tu pajusi tą tikrąją naudą.